Sveiki visi mylintys sportą. Sveiki visi. Taigi šis video bus apie krūtinės treniruotę ir dabar mes judame tiesiai į džimą. Dovydai, Let's go. junk motyvacijos dainą. Pats pagrindinis aspektas yra, prieš treniruotę būtinai padarykite apšilimą. Apšilimas turėtų trukti nuo 10 iki 15 minučių maždaug apytiksliai. Tad pradėkime treniruotę. Taigi padarėme apšilimą, dabar galime pradėti jums treniruotę. Taigi, šią treniruotę mes parodysime pačius efektyviausius būtent mums pratimus krūtinės. Pirmas pratimas yra tiesus štangos stumimas, kuris atrodo štai taip. Jį turėtumėte atlikti maždaug 4 kartus po 8-6 pakartojimus maždaug. Vis kiekvieną seriją didinant svorius. Aš darau, nes man yra nugaros trauma, dėl to aš visada užsidedu kelius ant pačio suolelio, tada man būna patogiau ir mano stuburas neįsiriečia. Kai daugelis daro klaidas, daro prie štangos stumimą ir išriečia tą stuburą. Tai tik tai gadina. Aš atlieku būtent laikydamas kelius ir negadinu savo stuburą. Ištiesti rankų pilnai nebūtina, todėl nes jūs gadinate savo sąnarius, tad stenkitės visą laiką palaikyti tempimą ir kiekvieną pratimą darant didinti svorius. Taigi atliksime štangos spaudimą kampu. Principas iš esmės tas pats, kas ir tiesi, tiek kad šiuo spaudimu dirbs jūsų viršutiniai krūtinės raumenys. Taigi aš jums parodysiu, kaip jos taisyklingai reikėtų atlikti. Stengtis šitą štangą imti šiek tiek plačiau, ne pečių plotyje. Ves šitaip, apsižymėkit va, sprindį. Atsikeliat, įtepat orą. Ir rankų reikės ištiesti nepilnai. Nuleidžia, išstumia. Ir principas taip. Dėkui dėmesį. Viskas bus plėšimas ant lygaus suolelio. Viskas paprasta, tiesiog atsisėdate tiesiai. Aš kaip visada pakeliu kojas, kad mano stuburas būtų tiesus. Rankos yra tiesiai prieš jūsų akis ir bandote kuo daugiau ištempti krūtinę. Ištempėt, orą išpučiat, vėl suvedat. Hanterius laikote truputėlį V pozicijoje. Tokia kaip V raidė, va, išsitempia kiek galima. V raidė. Vienas efektyviausių turbūt pratimų norint praplatinti savo krūtinės raumenį, kad jis kuo būtų didesnis ir platesnis. Ta prasme, ateik Dovydai iš šitos pusės, kad matytųsi kuo platesnis raumuo, nes jūs jį plešite ir jums dirba pats šoninės krūtinės raumuo ir jinai kuo didesnė, kaip visi vyrai dauguma nori, krūtinės kuo platesnės, tai plėšimas vienas efektyviausių jums pratimų. Taigi, sekantis pratimas, kurį galėtume įdėti į savo arsenalą, tai būtų šis izoliuotas pratimas, kaip ir jis daugmaž bus panašiai kaip štangos stumimas, labiau skirtas žinoma naujokams. Tai aš jums parodysiu, manau, principas, kaip jį reikia atlikti. Atsiveikit, iškvėpti orą būtinai.
Taigi paskutinis pratimas šioje treniruotėje tai būtų krūtinės viršų su hanteliukais. Man šitas pratimas man yra vienas mėgiamiausių pratimų. Taigi stovite tiesiai, atmetate pečius ir jūsų ranka eina link jūsų kitos priešingos ausies, nu ta prasme link ausies. Va, su ranka keliat, link ausies, bet tai nuleidžiat. Va. Tai Dovydai, arčiau parodysiu grinai, va, tarkim, jūsų yra krūtinės viršus ir va keliat, dirba grinai pats krūtinės viršus. Patarčiau daryti po kokius 8 kartus, tikrai pilnai užteks, bet galite šitą pratimą atlikti nebūtinai su hanteliu. Tarkim, galite padaryti 3 serijas su hanteliais va, ir tada pereiti ant troso. Yra trosai nuo pačios žemės, kur traukiasi. Aš asmeniškai darau, yra be jokio iš jūs kabliuko, pasiemu tik tai kablelį, o pasiemu ir ant pačio galo vien tik tai damušu patį raumenį. Va, kaip matot, krūtinė, kai šitą pratimą darant, kyla vien pats visas viršos krūtinės. Va. Tai va. Patys 5 pratimai, žinoma, mes darysim daugiau visokių video, visokių treniruočių ir panašiai, bet galite išbandyti šitą treniruotę, nes yra tikrai gan efektyvi. Ir nepamirškite būtinai prenumeruoti mūsų kanalą ir sekti toliau ir tobulėti su mumis. Taigi, treniruotės pabaigoje, ko pamiršome dar paminėti, tai pakartojimas. Kiekvienam pratimui reikėtų atlikti po 4 kartus, po 8-10 pakartojimų, jeigu norite auginti masės, žinoma. O jeigu norite lieknintis, kaip dauguma matyti, bent jau iš merginų pusės, tai reikėtų pakartojimą daryti 12-15 kartų. 4 kartus. Remigiau, ką dar norėsit pridurti? Nepamirškite gerti per treniruotės vandens, žinoma, nes vanduo yra vienas svarbiausių dalykų ir treniruotės metu tie, kurie augina masę, nepamirškite didinti svorių. Todėl, nes jeigu nebus svorių, nebus, kaip sakant, ir streso jūsų raumenį, todėl nieks ir neaugs. Ir atrodysit toks kaip aš, sudžiugęs. Nu, žodžiu, tiesiog sportuokit, stenkitės, tobulėkit, motyvuokitės ir laukit mūsų naujų video. Iš naujų treniruočių ir ką Dovydai norėjai pasakyti? Svarbiausia, venkite traumų ir gerai apšilkite. Taip, va, būtent. Gerai, sėkmės ir iki kito karto.